šalt. Iš apačios nėra taip šilta. Ką aš čia daug linkėjau, daug pasakė, nėra čia ką daug ir pridėti. Norėčiau, kad jūsų širdyse visuomet liktų šiluma savo kaimynam, draugam, vaikam, anūkam. Tai, kad tikrai prisidedu prie savo kaimynės, kad būtų graži mūsų aplinka, kad sodintumėm gėles, kad švarintumėmės, tvarkytumės. Nu, vieni kaimynai nedaro, padarykim mes už juos. Kažkas tai ten išmetė šiukšlės, reikia pagalbą pabart. O ne taip, kad ai, kažkas tai kažkur tai kažką. Tai, kad linkiu visiems kartu bendrauti ir pasakyti, jeigu kas nepatinka, pasakyti kaimynai. Nereikia už akių, reikia jiems viskas. Tai kad linkiu visiems sėkmės. Būkit visi laimingi 13 metais.